Jei tau patinka inžinerinės studijos ir esi vienas iš tų kūrybingų studentų, kuriems vien tik teorinės paskaitų medžiagos neužtenka, tave turėtų sudominti ne pirmus metus Kauno technologijos universitete vykstantis renginys Be sprendimai, šiemet pakeitęs pavadinimą ir tapęs EBETS 2013. Šis turnyras būtent yra ypatingas tuo, jog yra į vieną erdvę sukviečiami studentai, įmonės ir universiteto atstovai ir studentai spręsdami įmonių pateiktas užduotis turi galimybę parodyti savo žinias, išbandyti savo įgūdžius ir galbūt atstovauti Lietuvą jau tolimesniuose turnyro etapuose. Varžybos susideda iš atvejo tyrimo Case Study ir inžinerinės užduoties Team Design kategorijų. EBEX suvienija studentus, universitetus, įmonės bei nevyriausybinės organizacijas. Case Study užduotis senais metais buvo, tarkim, sumodeliuoti ir paruošti tik tai teorijos lygmenį kamuolį, kuris galėtų pats pakiltų ir nuskristų ir įkristų į krepšinio aikštelės lanką. Tai ir jis turėtų būti autonominis, visa technologija turėtų tilpti kamuolį. O Team Design buvo apšvietimas. Tarkim, yra gatvė ir reikia sugalvoti tam tikrą apšvietimą, kuris būtų optimaliausias. Studentams dalyvavimas šiame renginyje suteikia galimybę ne tik iš arčiau susipažinti su tam tikrų objektų konstravimu komandoje, bet ir patobulinti savo savybės bendraujant su auditorija. Tai yra tikrai įdomus renginys, yra galimybė susipažinti su daug naujų žmonių. Galima netgi gauti darbą toje įmonėje, jeigu sudomina į darbdavį. Taip pat galimybė pakeliauti ir laimėti netgi varžybas Sankt Peterburge. Konkursą Kauno technologijos universitete laimėję studentai pateks į tolimesnį etapą ir savo sugebėjimus išbandys inžinerinėse varžybose Maskvoje. Pernai metais mes dalyvavome Kaune, laimėjome ir važiavome su savo komanda į Maskvą atstovauti Lietuvą. Ir kaip sekėsi, kokie įspūdžiai iš Maskvos? Maskvoje buvo labai įdomu ir smagu. Deja, pirmos vietos neužėmėme, bet pasiėmėme daug patirties ir bandysime šiais metais vėl dalyvauti. Šių metų renginio naujovė yra ta, kad nebūtina suburti komandos norint dalyvauti renginyje. Kiekvienas norintis gali registruotis jau nuo vasario 1 dienos. Anais metais jiems reikėjo suburti komandą 4 žmonių, bet šiais metais tai nėra privaloma. Jie gali tiesiog vieni patys registruotis ebek.lt puslapyje ir tenais yra registracijos forma, kuri bus veikianti nuo vasario 1 dienos. Ir tenais užsiregistravus sumokėti dalyvio simbolinį mokestį, kuris bus grąžintas po renginio, jeigu dalyvaus. Ir jeigu jis turi visą komandą, jis gali užregistruoti komandą, jeigu ne, tai gali užsiregistruoti vienas ir mes jiems komandą surasim. Renginys EBEX 2013 KTU universitete vyks vasario 21 dieną.